Keturi metų laikai. Vieną žiemos pabaigos dieną trys kinivarpos piktai pasibeldė į šoklės duris. Mes norime persirengti princais per vakarėlį, bet kaip visi trys būsime princais? Juk taip negalima. Visi trys turime karūnas ir apsiaustus, bet negalėsime jų dėvėti. Prašom, padėk mums. Gal sugalvosi, kuo mums apsirengti? Maldavo jie. Gal galite būti sniego gniūštėmis, nes visur aplinkui pilna sniego? Padaryti kostiumus bus labai lengva. O ne, tai prasta mintis, šoklė. Ištirpsime vos tik įžengę į Baltazaro namus, iškart pavirsime balomis ant grindų. Tada būkite stalo įrankiai. Peilis, šakutė ir šaukštas. Tai reikės aliuminio folijos. Kokia gera mintis, šoklė. Bet mes neturime folijos ir nėra laiko jos ieškoti. Reikia sugalvoti kažką paprastesnio. O ką manote apie kupranugarį? Jums trims būtų pats tas galva ir dvi kupros. Taip, bet pernai skruzdės persirengė kupranugariu. Taigi, tai jau buvo. Turim sugalvoti kažką naujo. O kuo tu persirengsi, šoklę? Paklausė kinivarpos. Nežinau, dar nenusprendžiau. Dvejojo žiogė. Gal visi keturi galime persirengti kartu? Pasiūlė berniukai. Gerai, bet kaip rengsimės? Keturiomis gėlėmis? Ar keturiais veleniukais? Gal keturiomis žvaigždėmis? Arba planetomis? Vardino kinivarpos. Tai vis ne tas. Reikia sugalvoti kažką, ko būtų tik keturi. Nedaugiau ir nemažiau. Sugalvojau. Keturi metų laikai. Taip, tai idealu. Pritarė kinivarpos ir ėmė šokinėti. Juk metų laikai tik keturi. Šoklė galės persirengti pavasariu, o mes persirengsime vasarą, rudeniu ir žiemą. Ir jie visi ėmėsi darbo. Šoklė pasisiuvo rožinę suknelę ir papuošė ją baltomis gėlėmis. Ant galvos užsidėjo rožinį vainiką. Jie atrodė taip gražiai, kad berniukai ją pamatė net paraudo. Kinivarpų kostiumai netrukus buvo baigti. Vasara vilkėjo žalią kostiumą su saule ant pilvo ir lapu ant kepurės. Ruduo apsirengė geltonai ir prisisegė įvairias spalvių lapų. Žiemos kostiumas buvo mėlynas su daugybė snaigių. Kitą dieną visi įsiruošė pas Baltazarą į kaukių vakarėlį. Kamanius buvo persirengęs gaisrininku. Jis šiltai pasitiko šoklę ir kinivarpas. Atvyko keturi metų laikai. Edis buvo persirengęs morka, burbuliukas raketa, Betė vandens lašu, Rosita paukščiu, Zefira autobuso bilietu, Morisas cukraus kubeliu, Flaterė bananu, Dolė saldainiu, o Čarlis šuniu. Miško draugai rinko geriausią kostiumą. Žinoma, laimėjo keturi metų laikai. Stanlio vaivorykštės kostiumas buvo antras. Trečia vieta atiteko sraigiams Beriui ir Semui, kurie persirengė traukiniu. Visi labai džiaugėsi, o trys blusos atskrido pasveikinti nugalėtojų. Vaikų darželis. Vieną rudens rytą Dolita pabeldė į Berio duris. Beri, greičiau ateik.
nes pavėluosim. Beris apsirengė ir du draugai susikibę už rankų patraukė į vaikų darželį. Žaidimo aikštelėje buvo daug vaikų. Jie džiaugėsi matydami vienas kitą. Ten buvo bitinas Baltazaras, drugelį Matilda, elniaragis Saulius, Kolorado vabalas Edvinas, laumžirgė Zefira, svirplys Kriketas, žiogė Šoklė ir vabaliukas Burbuliukas. Ponia Kamanė kantriai nuvedė visus į klases. Žemi, vidutinio ūgio ir aukšti vaikai nuėjo į skirtingas klases. Burbuliukas buvo žemųjų grupėje. Jis pamojavo Beriu ir Dolitai iš tarpdurio. Diena prasidėjo nuo fizinių pratimų. Po pusryčių vaikai kūrė dailius paveikslus iš lapų, surinktų miške. Kai visi baigė, ponia Kamanė subūrė vaikus į ratą. Ji juos išmokė daugybės dainų ir žaidimų. Visi vaikai šoko rateliu. Paskui atėjo žaidimų metas. Ponia Kamanė atsisėdo į supamą į krėslą ir stebėjo vaikus. Beris su draugais iškart nubėgo prie mašinėlių dėžės ir pradėjo su jomis žaisti. Jie pastatė rampas ir tunelius. Galiu žaisti su jumis? Paklausė Dolita. Ji turėjo sulaužytą raudoną mašinėlę. O ne, Dolita, negali žaisti mašinėlėmis su ta seniena, atsakė į Beris. Be to, mašinėlės skirtos berniukams, o ne mergaitėms. Jo žodžiai pravirkdė Dolita. Berniukai nenori su manimi žaisti, pasakė ji Matildai. Matilda, Šoklė ir Zefira netrukus ją pralinksmino. Atei pas mus, mes žaidžiame su lėlėmis. Mergaitės aprengė savo lėlės dailiomis suknelėmis, pamaitino jas ir pasupo, kad jos užmigtų. Dolitai labai patiko šitas žaidimas. Paskui Beris pradėjo ginčytis su Gramboliu Matu. Tu vis trankai ir trankai mano mašinėlę, taip neteisinga. Tu sukčiauji. Visai ne, tai tu sukčiauji, atšovė Matas. Man jau gana, daugiau su jumis nebežaisiu, piktai pasakė Beris ir paliko berniukus. Ar galiu žaisti su jumis? Paklausė Beris savo draugės Dolitos. Negali su mumis žaisti, tai mergaitiškas žaidimas, susiraukė Dolita. Bet aš atsinešiau lėlę. Ji garbanotais plaukais, noriu žaisti su jumis. Tiek to. Gali žaisti su mumis, bet turėsi leisti man žaisti su mašinėlėmis. Vaikai, metas plautis rankas, sušuko ponia Kamanė. Paskui sėskite prie stalų. Virėja ponia Auslinda pateikė jiems pietus. Kai visi baigė valgyti, Beris su Dolita surinko visas lėkštes ir stiklines. Tada vaikai prigulė trumpo pogulio, kol ponia Kamanė jiems skaitė pasaką. Visi klausėsi tylėdami, o kai kurie greitai užmigo. Pabudę jie suvalgė po sumuštinį ir nuėjo į žaidimo aikštelę. Ji buvo didžiulė ir pilna įvairiausių šliuožyklų, karstyklių ir supynių, o viduryje buvo didelis medinis traukinukas. Beris ir Matas greit susitaikė ir kartu suposi ant supynių. Dolita padėjo Burbuliukui užlipti ant šliuožyklos ir sugavo jį apačioje. Burbuliukui tai labai patiko. Likusi dienos dalis pralėkė nepastebimai ir netrukus vaikai jau mojavo vienas kitam atsisveikindami. Jie nekantravo sulaukti rytojaus. Ežiuko Hario gimtadienis. Vieną vasaros rytą Sraigius Beris, Boružėlė Dolita ir jų miško draugai žaidė savo pievoje. Jie vienas po kito suposi ant supynių. Turbūt labai smagu taip suptis. Gaila, kad aš tam per sunkus, atsiduso ežiukas Haris. Jo draugai nežinojo, ką ir sakyti. Kita savaitė ežiuko Hario 10-asis gimtadienis, priminė Boružėlė.
Jam sueis 10 metų, pridūrė Sraigis. Kaip manot, kokios dovanos jūs norėtų? Aš žinau, sušuko Baltazaras ir pašoko. Supinių! Kokia puiki mintis. Padarykim Hariui didelės supynės. Džiugiai tarė Dolita. Mažieji draugai iškart ėmėsi darbo. Jie atsinešė pjūklą, plaktuką, vinių, atsuktuvą ir surado stiprių šakų. Jie pritvirtino supynės prie storų medinių stulpų ir labai tvirtos virvės. Kai supynės buvo baigtos, jie visi nuėjo į Baltazaro namus kepti torto. Jie įmušė kiaušinius ir maišė sviestą. Dūzgė plakiklis ir tarškėjo mediniai šaukštai. Bitino virtuvėje netrukus gardžiai pakvipo. Jie papuošė tortą vyšniomis, razinomis ir riešutais. Įsmeikim ant viršaus žvakutės, pasakė Matilda. Taip, 10 žvakučių, linktelėjo Dolita. Parašykim Hariui laišką, pasiūlė Beris. Mielas Hari, prašom ateiti į Baltazaro namus per pietus. Mes visi tavęs lauksim. Gal gali nunešti Hariui? Paprašė Beris. Tik nesakyk apie tortą ir supinės, sušuko jam pavymui Dolita. Baltazaras ir Saulius padėjo tortą ant apvalaus stalo ir išnešė jį į lauką. Mažosios skruzdėlytės žaidė slėpynių ir staiga mažiausia skruzdėlė atsitrenkė tiesiai į stalą. Tu apvertė į stalą. Tortas sugadintas, sudejavo Baltazaras. Tortas, ką mes dabar darysim? Pravirko Dolita. Ežiukas Haris ateis, bet kurio akimirką be torto nebebus. Mažosios skruzdėlytės labai apgailestavo dėl to, ką padarė. Bet viena iš jų šovė mintis. Surinkim kuo daugiau vaisių ir uogų ir sukraukim į didelę krūvą. Atrodys beveik kaip tortas, ar ne? Puikiai sugalvota, pasakė Saulius. Žinau, Haris mėgsta vaisius. Beris, Dolita, Baltazaras, Saulius ir mažosios skruzdėlytės pradėjo rinkti vaisius ir uogas. Kolorado vabalas Edvinas, laumžirkė Zefyra ir karkvabalė Rosita jiems taip pat padėjo. Netrukus jie surinko išties didelę krūvą. Saulius įsmeigė 10 žvakučių ant vaisių krūvos prieš pat ateinant ežiukui Hariui. Su gimtadieniu, Hari! Sušuko visi. Oho, kokie gardus vaisiai, mano mėgstamiausi, labai jums ačiū, apsidžiaugė ežiukas. Mes turim tau staigmeną, pasakė Dolita ir jie nuvedė Harį prie supynių. Haris buvo labai nustebęs. Kokios didelės supynės, ar galiu pasisupti? Paklausė jis džiaugsmingai. Taip, mes jas padarėme tau. Valiu, dabar ir aš galėsiu suptis. Labai jums ačiū. Paskui jie sustojo aplink vaisių krūvą ir pradėjo valgyti. Jie valgė ir valgė, kol suvalgė beveik visus vaisius. Jie sukrovė likusius obolius ir kriaušės ant Hario spyglių ir jis juos nusinešė į savo apsamanojusi namelį. Haris nuėjo miegoti laimingas ir nekantraudamas sulaukti rytojaus, kai vėl galės supti su savo draugais. Saulėgražos. Beris ir Dolita pavasarį sodino saulėgražų sėklas į žemę. Laistė jas tol, kol pradėjo kaltis ūgliai. Ūgliai pavirto mažais augalais, o šie pavirto dideliais augalais. Tada pasirodė pumpurai, kurie vasarą pražydo dailiais geltonais žiedais. Valio! Džiaugiasi draugai pamatę geltonas gėles. Beris pastebėjo, kad ryte gėlės atsisuka į vieną pusę, o vakare į kitą. Žiūrėk, Dolita, jo sukioja galvas. Todėl, kad šios gėlės visada atsisuka į saulę, todėl jos ir vadinamos saulėgražomis. Kai saulė nusileido, saulėgražos nuleido galvas ir užmigo.
Visi miško draugai kitą rytą pabudo nuo baisaus riksmo. O varge, kas nutiko? Mūsų gražiosios saulėgražos, verkė Dolita. Kas galėjo padaryti tokį siubingą dalyką? Raudojo Beris. Kažkas apgraužė mūsų saulėgražų stiebus. Matilda nuplovė jų žaizdas ryto rasa, o Dolita jas aprišo švelniais žolių stiebeliais. Saulėgražos iš lėto vėl pradėjo šypsotis. Visi draugai susibūrė Baltazaro namuose ir sprendė, ką daryti. Ką dabar darysim? Kūkčiojo Beris. Kažkas turi budėti per naktį, aš būsiu pirmoji, ryštingai tarė Dolita. Boružėlį tyliai pasislėpė už krūmų ir atidžiai stebėjo saulėgražas. Laukti reikėjo neilgai. Netrukus pasirodė žiurkienas ir pradėjo graužti saulėgražų stiebus. Dolita iššoko iš slėptuvės ir suriko štiš. Tai išgazdino žiurkieną ir jis pabėgo. Ta naktį jis atgal nebegrįžo. Kita naktį saulėgražą saugojo Matilda, paskui Baltazaras, o paskui Saulius. Netrukus atėjo Berio eilė. Mažasis Raigius tyliai slėpėsi už krūmų ir laukė. Jis laukė ir laukė, kol galiausiai užmigo. Jo nepažadino net saulėgražų stiebų graužimo garsas. O varge, turbūt užmigau. Aš neapsaugojau saulėgražų. Kūkčiojo Beris ryte pamatęs liūdnai nulinkusią saulėgražas. Beris užmigo. Jis miegojo, kol žiurkienas vėl apgraužė stiebus. Kodėl jūs visi tokie liūdni? Paklausė daktaras Pelėda. Dolita jam pasakė, kas nutiko saulėgražoms. Manau, jums reikėtų pasikalbėti su žiurkienu. Paprašykite jo nebegraužti stiebų, pasiūlė daktaras Pelėda. Štai jis miega krūmose, sušnapždėjo Beris. Triukšmas pažadino miegantį žiurkieną. Jis atrodė išsigandęs, o draugai buvo išsigandę žiurkieno. Nereikia mūsų bijoti. Mes tik norime paprašyti tavęs, kad nebegraužtų mūsų saulėgražų. Bet ką aš tuomet valgysiu? Paklausė žiurkienas. Mes tau atnešim daug obolių ir morkų. Kur tu gyveni? Paklausė Sraigius. Aš neturiu savo namų, liūdnai atsakė žiurkienas. Tu neturi namų? Nustebęs pakartojo Baltazaras. Tuomet mes tau pastatysim namą. Atnešė obolių, Beris atnešė sėklų, Matilda atnešė razinų, Baltazaras atnešė kiaulpienės lapų, o Saulius atnešė morkų. Mano naujasis namas šaunus, pasakė žiurkienas su plačia šypsena. Labai jums ačiū už šiuos skanėstus. Žiurkienas daugiau niekada nebegraužė saulėgražų stiebų ir jos linksmai šypsojosi Beriui su Dolita ir jų draugams visą likusį. Berry and Dolly say, what will we learn today? Blogas sapnas. Buvo audringa naktis ir Sraigius Beris ruošėsi miegoti. Jis išsivalė dantis ir šoko į lovą. Bet staiga jis išgirdo keistą triukšmą lauke. Turbūt tai tik vėjas. Bet triukšmas pasikartojo. Kas galėtų būti? Jis užsidėjo šlepetes ir atidarė duris. Bet lauke nebuvo negyvos dvasios. Turbūt tai tik mano vaizduotė, pasakė jis ir grįžo į lovą. Bet kažkas vėl pabeldė. Kas ten? Sumurmėjo Beris. Jis atidarė duris ir pažvelgė laukan. Kirmėliuk, užeik vidun. Tu toks mažas, kad aš tavęs nepamačiau. Kas nutiko? Sapnavau blogą sapną. Ar galiu nakčiai likti pas tave? Paklausė kirmėliukas. Žinoma gali. Beris surado kartoninę dėžę ir padarė iš jos lovą kirmėliukui. Prašom, gali miegoti čia. O ko aš užsiklosiu? Gali užsikloti mano miego kepurę? Ji visai kaip miegmaišis. Puiku, kirmėliuk,
o dabar miegokim, aš labai pavargęs. Beris jau sapnavo pirmą sapną, kai kirmėliukas jį pažadino. Ar gali man įjungti šviesą, Beri? Aš bijau tamsos. Šią naktį toks ryškus mėnulis, tau nėra ko bijoti. O dabar pabandyk užmigti. Bet juk tamsu. Nenusileido kirmėliukas. Ne tamsu. Tamsu. Gerai jau. Atitrauksiu užuolaidas, kad galėtų matyti mėnulį ir žibančias žvaigždes, o dabar miegok. Nepatenkitas, pasakė Beris. Sraigius užsitraukė antklodę iki pat nosies ir greitai užmigo. Bet kirmėliukas jį vėl pažadino. Noriu gerti. Tai atsigerk, kirmėliuk, supyko Beris. Negaliu pasiekti, prašau, padėk man, Beri. Aš noriu tik lašelio vandens. Ačiū, saldžių sapnų. Beris būtų susapnavęs saldžius sapnus, jei kirmėliukas nebūtų jo vėl pažadinęs. Aš noriu valgyti. Jau per vėlų valgyti, pavalgysim pusryčius ryte. Bet aš alkanas, per tą audrą nevalgiau vakarienės. Skundėsi kirmėliukas. Ačiū, daugiau tavęs netrukdysiu. Pažadėjo kirmėliukas, bet neištesėjo savo pažado. Beri, negaliu užmigti, man baisu. Sušuko jis vėl, prikeldamas mažą į sraigių. Ko tu bijai? Pavargęs nusižiovavo Beris. Nežinau, prašau, papasakok man istoriją, nuo kurios aš visat užmiegu. Gerai, papasakosiu, vis tiek dabar jau neužmigsiu. Ir Beris pradėjo pasakoti kirmėliukų istoriją. Jis jam papasako apie tai, kaip aitvaras nuskrido tolyn, kaip jie rado grybuko kepurę, kaip daktaras pelėda išgydė jo ausies uždegimą, apie tai, ką šimtakojis gavo kalėdoms. Bet kirmėliukas jo negirdėjo, nes jau seniai miegojo. Pagaliau Beris užmigo. Kai jie pabudo, audra buvo nurimus ir švietė saulė. Matai šį paveikslėlį prie mano lovos. Kartais ir aš sapnuoju blogus sapnus, o kai tai nutinka, aš pagalvoju apie fėją. Ji padeda nuvyti šalin visas bjaurias mintis ir blogus sapnus. Nupiešiu tau ką nors, kas tau labai patinka, galėsi pasikabinti tą paveikslėlį virš savo lovos. Jei būsi liūdnas, pažvelgsi jį ir iškart pasijusi geriau, o visi blogi sapnai taip padings. Saulė, nupiešk man saulę. Man ji labai patinka, visada šypsosi. Labai gražu. Ačiū tau, pasakė kirmėliukas. Pasikabink jį virš savo lovos, pasakė Beris. Kirmėliukas paėmė paveikslėlį ir laimingas nuėjo namo.